Patinka audio blogas? Naujausias epizodus galite rasti YouTube kanale, Spotify, Google Podcast ir mano puslapyje. Gero klausimo. Chaga is a medicinal mushroom that grows mostly on birch trees. The secret is to find it first. The best chaga lies deep in the forest, untouched from any pollution or external activity. To this day, chaga is still harvested by traditional methods. Search and gather. A task that takes time, effort, and mindfulness. Tikriausiai jau supratote, apie ką kalbėsiu, tai yra apie čiagą. Ir jo, aš pats naudoju šitą dalyką, pats randu šitą dalyką. Mano draugai randa šitą dalyką. Iš tikrųjų, aš iš vieno savo draugo išmokau ją rasti, kai jis pirmą kartą rado tą čiagą. Iki tol aš nežinojau, tai buvo kokie 5 metus atgal, gal 6. Tai va, aš pats naudoju, mano draugai naudoja ir aš kai kuriems kitiems draugams duodu. Ir jiems patinka. Neseniai netgi išgirdau skonio apibūdinimą, kad jis yra vaisių skonio. Man čiaga yra tokia kaip drevės ir žemės šiek tiek skonio, todėl aš ją maišau su kokia nors kita arbata, juodąja arbata ar vaisinė arbata ir geriu. Čiaga yra medicininis grybas, tiksliau grybienos ląstelių sankaupa būtent ant beržų. Ir jeigu jūs žinot, kaip ją rasti, kaip jinai atrodo, kartais galima sumaišyti su kitom beržų ataugom. Tai jeigu jau žinot, kaip rasti, tai visada ją reikia rinkti, nuimti tik nuo gyvų medžių. Nes šiaip čiaga yra toks dalykas kaip parazitinis reikalas ant beržo. Jinai beržui tikrai naudos jokios neduoda ir ji būna gyva tol, kol pats tas beržas būna gyvas. Aišku, jinai tą beržą savotiškai žudo, imdama visas dalį arba daug tų visų mineralinių medžiagų, kur turėtų gauti beržas, tai jinai pati savo pasisavina. Ir po kurio laiko beržas, kai miršta, čiaga ant jo vis dar kybo. Tada jinai sugalvoja, kad jai reikia daugintis ir sporomis dauginasi. Atrodo kaip kerpė, kaip nuodėgulis toksai. Šio grybo gyvenamoji vieta yra šiaurinė hemosfera, tai yra šiaurinis pusrutulis, Eurazija šiaurinė, Skandinavija, ar Lietuvoje auga, nežinau, Kanada žinoma, kad yra ir jos yra daug, bet daugiausiai tai yra Rusijos šiaurinėje dalyje ir kai kur netgi yra vadinama, kad tai yra rusų superfoodas. Nes tenais jos daugiausiai ir labai daug kultūrinių dalykų susijusių yra būtent su Rusijos šiaurinė dalimi ir kaip jie ją renka, kaip jie ją paruošia ir panašiai. Būtent reikia atsiminti, kad čiagą reikia rinkti tik nuo gyvų medžių, nuo gyvų beržų. Rinkimo sezonas yra ištisus metus, nėra absoliučiai jokio skirtumo, kokiu metu tu ją nuimsi nuo beržo. Vasara, žiema, pavasaris, jokio skirtumo absoliučiai. Tai yra super lietai augantis grybas ir būna didžiuliai gabalai kybo tokie ant medžių. Netrodo kaip įprastinės kerpės, kurias mes matome ant įvairių medžių miške. Tai yra toks, sakau, labai panašu į degėsį kažkokį, nes paviršius būna tamsus, o kaip ją nuimi, vidus būna toksai oranžinės spalvos gražus. Su pirštais rankomis jos niekaip nenuimsite, jinai labai labai stipriai yra prisikabinusi, prisitvirtinusi prie beržo, todėl reikia naudoti, netgi aš kažkada bandžiau su gan neblogu peiliu ją nuraškyti, dėja. Reikia kirvio, kirvuko arba pjūklo. Ir aišku, nuimant čiagą nuo medžio reikia labai pasistengti, kad nepakenkti visam beržui, nes dar beržas gyvas būna. Esu matęs ne vieną beržą, kuris jau kaip ir negyvas yra ir negalima imti rinkti iš negyvų, kadangi kai beržas yra nebegyvas, čiaga pati irgi savyje nebeturi nieko naudingo. Viskas yra jau išėję lauk ir tikriausiai jau čiaga yra paleidusi savo sporas, tai yra tik gumbas, kuris jokios gydomosios savybės neturi. Taip, tai yra grybienos ląstelių sankaupa, medicininė, ir jinai jokių būdų mums per galvą neduoda.
Nors, kai va čia paskutinį kartą kažkam tais iš savo kolegų pasiūliau, nes imunitetas šūdinas to žmogaus, tai tas žmogus man atsakė, kad aš noriu kažką tais, kažkokius tai vaistus naudoti, kurie yra saugus. Nu, jeigu čiaga nėra saugu. Iš tikrųjų, tai yra nežinojimas. Nežinojimas šneka už mus kartais. Ar jinai padeda kažkaip? Yra teigiama, kad jinai labai gerina imunitetą, yra labai geras antioksidantas ir antivėžinis reikalas. Kaip yra iš tikrųjų, aš negaliu pasakyti, nors esu, ilgą laiko tarpą aš ją kartas nuo karto geriu, aš negeriu taip, kad kiekvieną dieną, nes pamirštu paprasčiausiai. Bet kai geriu, ar jinai man padeda, galbūt nebuvo kažkokių tai kritinių situacijų, kad būtent žinočiau, kad man čiaga padėjo, bet liaudės išmintis sako, kad tai yra labai geras gydomasis grybas ir reikėtų tikėti tuo. Kokių jinai mineralinių ir gydomųjų savybių turi, papasakosiu šiek tiek vėliau. Dabar pakalbėsiu ir papasakosiu, kaip, jeigu pasižiūrėkite internete nuotraukas ir tikrai kitą kartą vaikščiodami po mišką, galvą pakėlę, žiūrėsit į beržus ir galvosit, nu, ar čia čiaga, ar čia ne. Jinai dažniausiai auga nuo maždaug 80 cm aukščio nuo žemės ir gali būti iki 8 metrų aukščio, ar gal net, nu, priklausomai aišku nuo medžio. Jinai prie pat žemės neauga, jinai šiek tiek aukščiau žemės. Teko matyti ne vieną čiagos gabalą kybantį pakankamai aukštai ir nėra jo kaip nuimti. Ta, ką aš turiu prisirinkęs, aš maždaug metro aukštyje jį radau ir prisirinkau. Ir jinai yra pakankamai didelis, jis yra čiaga, tarkim čiaga moteriškos giminės. Tai jinai yra pakankamai didelio dydžio, kiek gabalai. Ir aš rekomenduočiau, jeigu rado čiagą, kažkokiu būdu ar ten pavyko su peiliu, ar pjūklą turėjot kirvį nuėmėt. Iš karto rekomenduoju, kol jinai dar yra šlapia, na, jinai nevarvančiai šlapia, bet jinai yra viduje drėgna. Tai vietoje miškent kelmuko kokio nors ją susikapokit, susipjaustykit į smulkesnius gabaliukus, maždaug gal 4, 3 ar 1 cm frakcijas. Ir tokiu būdu parsitransportuokit ją namo ir džiovinkit. Nesvarbu, kur jūs džiovinsit, galite džiovinti ant palangės, galite džiovinti ant radiatoriaus, keletą dienų ar savaitę jinai išdžius. Tokiu būdu jums bus ją lengviau naudoti, nes jeigu parsinešit visą gabalą ir išdžiovinsit, tai kai čiaga išdžiūna, jinai būna tokio tvirtumo kaip akmuo. Jūs vargsit ją pjauti, vargsit ją kapoti. O kol jinai yra šlapia, žalia, jinai labai labai gražiai skyla ir labai gražiai pjaustosi, kapojasi, tai aš nuolatos taip ir darau, aš nusijimu čiagą miške, ją susismulkinu, parsinešu namo, išsidžiovinu ir turiu. Nes pradžioje, kai dar nežinojau, aš parsineždavau tą visą gabalą ar kelis gabalus, juos sudžiovindavau ir po to užsiknisdavau aš juos smulkinti, nes jinai sukietėja kaip akmuo. Todėl radę čiagą susismulkinkit, atsikratysit galvos skausmo po to. Žinoma, galima čiagą ir žalią vartoti. Nusėmėt nuo medžio, miške galit mesti į savo arbatinuką, užvirinti ją ir gerti. Nėra taisyklė, kad jinai turi būti būtent išdžiovinta, ne. Išdžiovinta, tai čia džiovinti reikia, nes po to vėliau naudosit. O žalią galite ir tik ką nuimta, mesti į arbatinuką ir virintis miške gerti čiagą. Esu pirkęs ir sveikuolių parduotuvėse čiagą, bet čiagos ekspertai rekomenduoja nepirkti iš parduotuvių, nes sako, nežinia, ką jūs ten nusipirksit. Nusipirksit tai čiagą, bet ar jinai bus nuo gyvo medžio nuimta, ar jau nuo mirusio, nes rinkėjams, kurie pardavinėja čiagą, perparduoda jiems jokio skirtumo nuo kokio medžio, gyvo ar mirusio. Tai va, geriau išmokti patiems. Aišku, yra bėdelė ta, kad jinai tik tai šiaurinėje hemosferoje auga, šiaurinėme pusrutulyje ir Italijoje, Ispanijoje jūs pamirškite apie tokius dalykus kaip čiagą. Bet manau, kad jie turi savo įvairius kitus gydomuosius grybus, augalus ir taip toliau. Kaip ją reikia paruošti? Informacija nuolatos arba kinta, arba vis daugiau ir naujesnės tu jos atrandi. Ir kartais aš tada pagalvoju, kaip aš, tarkim, prieš metus ruošdavau čiagą, ar prieš 2 metus ruošdavau, ir kaip aš ją dabar. Kiekvieną kartą vis tu randi daugiau informacijos, kuri, kaip atrodo, ir daug protingesnė ta informacija, tai anksčiau aš skaičiau ir žinojau ir buvau įsitikinęs, kad ją reikia gan ilgai virinti, bent jau 45 minutės, tai tikrai.
virš valandos, netgi pusantros valandos. Neseniai radau informaciją, kurią pasakojo tikrai grybų vyras, kuris turi daug patirties su čiaga ir jis sako, užtenka 20 minučių. Aš dabar tikiu, kad užtenka 20 minučių. Kodėl jie reikia virinti? Todėl, kad būtent karštyje virinant atsiveria poros ir iš tų porų išeina visi tie reikalingi mikroelementai. Taip pat galima, yra du būdai paruošimo. Yra užvirinti ją ir turėti vandenyje arbatą, arbatos formą. Arba ją galima maišyti, įdėti į degtinę ir laikyti apie mėnesį. Ir tada po mėnesio šaukštelį per dieną. Tai yra užpilas toksai. Arbatos formoje po stiklinę kasdieną yra rekomenduojama išgerti čiagos. Dabar pasakysiu kitą maldelę, bet ne, dar neišjunkit, nebaigiu apie čiagą, pasakosiu apie kokių savybių jinai turi ir kodėl ta čiaga yra gera, bet prieš tai pasakysiu maldelę. Jeigu jūs manot, kad aš esu nusipelnęs jūsų skatiko, paramos, tada mielai prašom per Patreon platformą ar Contribee galite numesti skatiką, būsiu labai dėkingas. Ir taip pat, jeigu turite draugų, kurie domisi panašiomis temomis, rekomenduokit jiems, kad aš pasakoju tokius dalykus, gal jiems patiks, kaip ir jums. O toliau tiesiu apie čiagą ir kokius jinai ten gėrius savyje turi. Beje, čiagą galima tos pačius, sakykime, gabaliukus, tas frakcijas, kurias susikapojate ar susipjaustite ir išsidžiavinote, galima panaudoti ir keletą kartų. Užvirinot vieną kartą, išgėrėt ten tą puodą, visą savo virdulį, tai galima dar kartą užpilti šalto vandens ir dar iš naujo užvirinti, nes ją galima naudoti ne vieną kartą. Aš anksčiau irgi darydavau klaidą ir tikriausiai savo draugams, kuriems daviau, kurie niekada nebuvo prieš tai ją vartoję, aš juos neinformavau ties tuo, kad galima keletą kartų panaudoti tą patį, tas pačias frakcijas. Čiaga pilna yra įvairių vitaminų, mineralų. Ir kas joje yra? Joje yra vitamino D, cezio, amino rūgščių, vario, selenio, cinko, geležies, magnio, kalcio. Sakoma, kad čiaga lėtina senėjimo procesą, todėl moteris turėtų labai būti susidomėjusios šituo reikalu. Kadangi senėjimo procesą lemia, aišku, akumuliavęsis stresas ir atsiranda įvairios raukšlės, odos spalva keičiasi, nebe tokia graži, kai anksčiau buvo, atsiranda žilų plaukų, oro užterštumas ir visa kita. Mūsų organizme atsiranda daugiau laisvųjų radikalų ir todėl mes senstam. Teoriškai čiaga yra labai, kaip iš tikrųjų praktiškai nežinau, bet teoriškai čiaga yra labai geras antioksidantas ir jis yra vienas iš tų būdų, kaip galima lėtinti savo senėjimo procesą. Aišku, reversas nesigaus, Benjamino Batonu netapsime, bet galbūt kažkiek tais kažką tais ir sustabdys. Taip pat šis grybas mažina cholesterolio kiekį, kadangi jis yra antioksidantas, ir mažina mūsų kūnio vadinamą LDL, kas yra vadinamas bloguoju cholesteroliu. Didelis cholesterolio kiekis mums kelia įvairias širdies ligas, kitaip vadinamas kardiovaskuliarinės ligas, ir čiaga jas bando sumažinti. Ir esu aš pats pastebėjęs, kadangi anksčiau rūkydavau kaip kaminas įvairias cigaretes ir tabaką, mano kraujospūdis yra didesnis. Ir vieną kartą aš buvau labai susiėmęs ties visko ir aktyviai gėriau čiagą, aišku, prie to taip pat gėriau ir įvairius kitus maisto papildus, vitaminus. Pastebėjau, kad mano širdies, ne širdies, bet kraujospūdis buvo sumažėjęs tuo metu. Jis nėra toks didelis, kad man ten akis išsproktų, bet jis yra šiek tiek didesnis nei turėtų būti. Čiaga yra, manoma, kad yra vienas iš geresnių būdų kovoti prieš vėžį, tai jis negydo vėžio, bet yra kaip tokia prevencinė priemonė, profilaktiškai galima čiagą vartoti ir kadangi yra toks antioksidantas ir tokiu būdu valome savo kūną nuo įvairių radikalų ir manoma, kad galima taip pat sumažinti galimybę susirgti vėžiu, va taip pat atsargiai įsireiškus galima pasakyti. Ir kaip pačioj pradžioj minėjau, čiaga yra labai geras imuninės mūsų sistemos draugas ir stiprintojas. Šis grybas yra labai geras antiuždegiminis draugas. Jeigu mūsų kūne yra kažkur uždegimų kažkokių tais,
tai žmonės irgi naudoja čiagą, kad sumažinti uždegimus. Žodžiu, čiaga yra tikrai, bent jau pagal visus šaltinius, yra labai geras grybas, kuris mums mediciniškai labai turėtų padėti ir tikriausiai padeda. Ir man kartais būna keista, kai žmonės galvoja, kad tai yra nesaugu. Bet aš kaip ir minėjau, apie tą nesaugumą, tas galvojimas, kad tai yra nesaugu, tai yra nežinojimas. Tas pats kaip su Amanita muskarija, ne? Su ta mūsų musmerė apipinta istorijomis, kad tai yra nuodingas grybas, nors iš tikrųjų jis nėra nuodingas grybas. Netiek jau tų žmonių daug yra ir mirė ir užregistruojama mirčių nuo Amanita muskarija grybo vartojimo, kad ten būtų užsilenkę kažkas. Beje, apie tą grybą aš dar daugiau praplėčiau savo žinių bagažą, tai tikriausiai darysiu dar vieną kokį epizodą ir papasakosiu dar plačiau. Neperpasakosiu visko, bet padarysiu tokį kaip ir pratesimą to pasakojimo. O šiandien tiek, viso ko geriausio, susiklausysime artimiausiu metu. Iki.